Pavasaris – metas, kai augame. Ten, kur šiek tiek nepatogu. Taip, kaip norime patys. Su tais, kurie įkrauna gerų emocijų. Naujausi Aurimo Valujavičiaus nuotykiai. Atviri ir nepatogus pokalbiai su žymiais Lietuvos žmonėmis. Pasakyk man tiesą. Tell me the truth. Tolimos Orijaus kelionės po pasaulį. Aš tiesiog negaliu patikėti. Artima ir mylima lietuviško ūkio kasdienybė. Avių terapija. Visada pasėdita laukiami svečiai. Ir teležaidimų klasika su legendiniu Arūnu Valinsku. Mėgaukis pavasariu su Delfi televizija. Tik aukštyn.